Tai už mano nugaros yra vadinamas TBC korpusas. Mūsų kasdienybėje tai yra skirtas pastatas plaučių lygoms, tuberkuliozės lygiai gydyti. Ir dėka visos ligoninės personalo, infrastruktūros, gydytojų, slaugytojų, apskritai visų, vos per kelias dienas buvo modifikuotas į koronavirusinę ligą sergančių pacientams skirtas patalpas. Tai pirmame aukšte yra įrengtas skubios pagalbos skyrius, antrajame ir trečiajame aukšte buvo pritaikyta izoliatoriai pacientams, tam, kad nesimaišytų, kol dar nėra aišku, arba patvirtinti atvejai, kurie negalėtų vienas su kitu susitikti. Kaip gyvenat, kokios nuotaikos? Tai nieko neblogai, jau pripratom. Prie ko pripratot? Prie esamos situacijos. Nu, tikėjomės to tokio piko, bet kol kas nieko, ačiū Dievui, tai viskas paruošta, viskas sutvarkyta. O kaip sakykit nuotaikos pačiam kolektyvui, kiek jūs buvo ten tas pats pirmasis taškas, kur buvo paskelbta, ar ne? Kokios buvo pirminės emocijos? Nu, tas toks ir ryžtas buvo, ir baimė kartu, ir kažkaip atsirado tų savanorių, kurie patys pirmieji. Įdomu buvo, tie nauji iššūkiai, nauji išbandymai, jie visą laiką yra įdomu ir kažkaip su viskuo atrodo susitvarkėm. Štai ši yra vieta, kai mes patenkame jau į pačią tą darbo vietą, kur galime dirbti su įvairiausiomis infekcijomis, įskaitant ir koronavirusinę. Kokios nuotaikos? Negalvojate, kad geras. Labai geras. Tai kaip sekasi bendrauti su šita visa praga? O viešpatie, mes dar tik kelios minutės, bet žinokit, jau aš ir sunkiai girdžiu ir sunkiai kvėpuoju. Kaip sekasi, kiek laiko būna su tokia apranga? Kaip dirbam? Tai kiek pamaina trumpa jūsų? 24 valandas. 24 valandas praktiškai, bet būna, ką darot, kiek tarpas iš tikrųjų, taip? Tai sakykit, kaip pasikeitė jūsų darbo dabar principas ar darbo kažkas pobūdis iki karantino ir per karantiną? Kita specialybė mano, nes neslaugytoja buvau priversta ateiti tapti registratorę. Namų suvedinėtoja, tai visiškai keitės. O ką prieš tai darė? Kineziterapeutė buvau. Kineziterapeutė? Taip, šitoje tai yra tas pats postas kaip ir aname priėmimo skyriuje. Čia sprendžiamos visos problemos, priimami sprendimai ir komunikuojame su kolegomis. Mes čia esame intensyvioj palatoj, kur čia patenka jau sudėtingos būklės pacientai, kuriems reikia monitoravimo ar dirbtinių plaučių ventiliacijos aparatą pajungti ir šiaip, kad būtų nestabilus, kad reikia stebėti, tai čia tokia va tą palatą turim. Pradžioj net negalvojom, kad, kaip pirmą, kad atsirado, gal aš šiaip galvau, kad, mūsų nepalies. Tau iš tikrųjų atrodo, kad tu, kai jau įžengi pro duris, nors ir be paciento, be nieko, tu čia įėjai, tu jau viskas, užsikrėti čia. Niekur negali, niekur neprisilieti, tai čia pirmas budėjimas toks buvo. Jaučiu, jau sergu, viskas dabar. Jau dabar garantuočiau, kad sergu. Tai mes taip kalbėjom, iš tikrųjų, nes mes apie tai nieko nežinojom, nors gal mes ten pusę dienos paciento neturėjom, bet jau mes sirgom. Pasikeitimų buvo iš tikrųjų labai didelių, nes pastatas mums visiškai nepažįstamas, reikėjo viską įsikurti, susidėlioti, kad būtų taip mums, kad būtų patiems patogu. Tai tikrai visi labai vieningai, kaip šeima dabar tikrai visi. Labai smagu dėl to. Pacientas tiesiog buvo atvykęs dėl socialinio sutrikimo,
nelabai panašu, kad jis galėjo šis turėti ten tą virusą, bet taip pat įvyko, kad jis tiesiog įvyko staigi klinikinė mirtis. Mes tai žinom, jie dėja nesėkmingai. Toks yra mano darbas ir tuo metu tu negalvoji iš principo apie save, tiesiog darai savo darbą, tam esi tu, kad tu padarytum savo darbą šitoj vietoj. Ir tiek. Tai tikrai visos tos mintys ateina tikrai vėliau, kad tas ar anas, o tuo metu tai tų minčių kažkokių pašalinių nėra, nes tu žinai, ką tu turi daryti, tu turi padaryti tą, tu turi padaryti tą, tu turi padaryti tą, visa seka, visi algoritmai aiškus ir atidirbti pas mus yra ten per rezidentūros metus tiesiog įdeginti į atmintį, kad kaip reikia elgtis, tai tuo metu tiesiog darai, ką turi daryti. O visos mintys galbūt vėliau ateina tenai, kai iš ryto sužinojau, kad jisai vis dėlto teigiamas yra. Bet irgi, toks darbas, mes turim visas apsaugas iš tikrųjų, tai nėra ko čia taip jaudintis. Žmonės visais amžiais bijojo nepažįstamų dalykų. Bet kaip kuo tu labiau jį pažįsti, kuo tu labiau jį supranti, tuo mažiau to nerimo lieka, nes tada įsijungia blaivus protas, pradedi mąstyti, ką reikia daryti, kad žinai, kaip apsisaugoti. Aišku, neramu dėl tėvų, kurie jau vis dėlto yra virš 60 metų, bet tėvų realiai nemačiau jau turbūt nuo pradžios viso šito karantino, nes tiesiog pasikalbėjom, nusprendėm, kad kadangi aš dirbu tokį darbą, aš visada esu rizikos tokiai zonai, tai gal geriau aš pas juos atvažiuosiu, kada jau viskas baigsis. Tai va, ir aišku, apsiribojo tas toksai nemaklinėjai niekur kažkur, ten su draugais neįmi susitikti, kiek su kolegom pabendrauju darbo metu, tiek ir užtenka. Tai pasikeitė vaikas gyvenimo pobūdis? Iš principo tai taip pasikeitė, bet tai dabar kai karantinas, jie visiems pasikeitė, ne tik mums. Iki karantino ambulatorijoje dirbo tik iki 4, o dabar atsirado parinis budėjimas. Tas jau kaip čia. Tai daug yra tokių problemų, kad kadangi mes esam to užkrečiamoje zonoje, jau kad išeiti yra problema. Kas dar problema? Nusirengti turbūt rangos. Vienatvė, nes visą laiką būdavo visi kabinetai dirbami žmonių daug. Darbas vyrė. O dabar kaip ir koronavirusas ta prasme, negali. Vieną žmogų priėmė, kitos pasižiūrėjo, paskyrė tyrimus, toliau tyrimai kol neatliko, tol nepriėmė kito, nebėra to tokia konvejerą. Tai net pasigenda to konvejerio? Be abejo, žmonių.